Vyčio vokai Vilniaus merui Lietuvos Respublika šimtmetis tuščia vieta. O čia yra Šimašius Lukašenkos uniforma. Čia jis kada perdavė žinias apie disidentų sąskaitas banke. Baltarusių, jo. Šitie modernus dalykai yra, kaip sakyt, vienkartinės dalykas. Tai yra šią dieną įdomu, o už 10 metų, 20 metų gal bus visai neįdomu, gal pasikeis iš vis meninė koncepcija, iš vis apie meną. Čia yra, reikia tokios skulptūros, kurie atitiktų, nu, pavyzdžiui, 200 metų skonį. O tas žirgas atitinka. Vytis, taip. Vytis, jo, atitinka. Ir čia turi būti didingas, didelis. Didingas, kaip sakyt, o čia yra, kaip sakyt, ŠMC žaidimai. Čia yra žaidimai. O tau šią dieną įdomu, o tai yra modernizmas, tas vėl jaunimas, ten, žinai, jie visada, kaip sakyt, yra revoliucionieriai mene. Bet čia yra viena diena žaidimai. O šiandien viskas gerai, gražu, o už 50 metų bus visai niekam tik. Ir ką lietuvių tautai ir galų galia turistams gali pasakyti, ant koks nors vamdys ar dėžė? Nu, tai, klausyk, nu, antras rūdijas, kaip sako, kanalizacijos vamdys Lukiškio aikštė. Tai va, apibūdinimas apie modernizmą šių dienų. O tavo papasavėkiu? Na, šiandien renkamės į Lukiškį aikštę, kad išreikšt poziciją dėl paminklo Vyties ir Laisvės kovotojų memorialo. Nu, tikimės, kad susirink žmonių, bandysime išsakyti savo poziciją, kad toliau dėlsti negalima, kad Lukiškį aikštėje turi būti pastatytas memorialas iki vasario 16 dienos ateinančio metų, o paminklą vis tiek jau užvilkino, iki vasario 16 nepastatysim, bet iki ateinančių metų Liepos 6 arba iki 19 metų paminklas Vytis bus pastatytas. Tai va, tiek pradžiai norėjau jums pasakyti. Labai jau švelniai parašyta. Labai jau švelniai. Ėmės atvirų tekstų kalbėti apie policinės valstybės stiprinimo poreikį. Taigi, pamatinės šalies problemas, kurio ženklų galima laikyti ir šį mitingą, taps naujų impulsų išsivadavimo kovai, jis įtampos tik auks. Taigi, tokio tipo valstybė, pseudo valstybė, bus priversta griebtis vis stipresnių liberaliajame pasaulyje. Tačiau šios valstybės raidos tendencijos rodo tik tai, kad atskirtis... Kreipti jūsų dėmesį, mūsų kultūros ministrė Jonsson. Ir visą šitą šimtmetį, kuris artėja, jų darbus. Į ką visą tai tampa panašu iš ministerijos pusės? Į kažkokį būdą sukandus dantis pratemti šitus arteinančius metus? Suorganizuoti šitiem bėdžiam
karnavalą, kažkokį pigų šou vietoj to, kad mes iš tikrųjų statytume ir organizuotume tai, kas mus verstų didžiuotis, jog mes esam lietuviais. Ir didžiuotis šitą aikštę žuvusiais mūsų valstybėje. Šitos aikštės simbolių vyčių, kuris rodytų, kas mirė už mūsų tėvynę. Sakyti, kad prie šito mitingo, reiškia, organizavimo prisidėjo ir Talka, ir Vilniaus forumas. Ar yra Jonas? Yra, tik kažkur jisai. Tikrai. Sakyti, kad prie šito mitingo, reiškia, organizavimo prisidėjo ir Talka, ir Vilniaus forumas. Ar yra Jonas? Yra, tik kažkur jisai. Tikrai. Džiaugiamės, kad šitoje jau tik atidarytoje dalinai aikštėje žmonės vėl renkasi. Ir turbūt mums visiems rūpi, kas čia bus ir kokią turėsim šią sakralę mūsų erdvę. Labą dieną, mėlieji. Smagu, kad mes čia gal norėtųsi ir daugiau, ir aktyviau besidominčių žmonių. Bet žinot, visi pavargo. Pavargo nuo neleidimo, pavargo nuo kaltinimų, pavargo nuo rietenų. Ir tie, kas čia susirinko, supranta, kas yra valstybė, kas yra valstybės pagrindinė aikštė ir kas yra valstybės simbolis. Mūsų simbolis yra vytis ir jo nereikia mindžioti, jo nereikia slėpti, jį reikia rodyti ir jis turi būti kokybiškas ir atliepti mūsų lūkesčius ir rodyti mūsų laisvę. Aš manau, kad turim vieną simbolį ir jį turim puoselėti ir jį turim patalpinti šitoj aikštėj. Jei nesuprantam, kas yra valstybė, jei nesuprantam, kaip švęsti šimtmečio, tuomet griuvanti pilis ir slenkantis kalnas ir bus vieninteliai simboliai, kurie rodo tą kabutėse susirūpinimą ir tą valstybinį mąstymą. Tai kad to nebūtų, manau, būkime vieningi ir išrinkime vytį šios aikštės simboliu. Ačiū. Kad valdžia mums, tai yra Lietuvos visuomeniai, paskelbė atvirą karą. Kad tai nenuskambėtų pernelyg kažkaip keistai, ką aš dabar pasakiau, leiskit tiesiog pasidalinti keletų faktų. Į Vilmorus apklausą, ar norėtumėt, jog 2018 vasario 16, minint Lietuvos šimtmetį, Lukiškių aikštėje būtų pastatytas laisvės kovų simbolis vytis, teigiamai atsakė 76%. Mums kartais sako, kad tai esas senolių užgaida. Bet sugriaunant tokį mitą, reikia pasakyti, jog 85% jaunimo yra už vytį. Sako, jog vyčio nori tamsi liaudis, kurie nesupranta modernaus meno kanonų. Bet 82% turintis aukštą išsilavinimą palaiko vyčio idėją. Galbūt kaimas nori vyčio, o Vilnius ne? Tačiau daugiau nei 75% vilniečių yra už vytį. Tai, mėliai, man šiandien tiesiog noris paklausti. Kas kam neaišku? Kas kam neaišku? Kodėl valdžia nusprendė mūsų nesiklausyti ir kautis prieš mus, kovot prieš mūsų demokratiją? Žinot, mes tokia tauta esam. Mes šiandien retai dėl ko nors susitarėm. Dažnai būnam nevieningi. Bet dėl vyčio mes buvom ir esam vieningi. Ir, mėlyji, valdžia, ministerija, viso to bijo. Jie bijo, kad žmonės taptų vieningi ir galėtų priversti juos dirbti ir įgyvendinti tautos valią. Kadangi mūsų kultūros ministerija aptarnauja taip vadinamą atvirą pasaulio visuomenę, vytis yra pernelyg nepatogus simbolis.
Vytis yra pernelyg aiškus simbolis. Vytis rodo, kad nuo Gedimino iki Adolfo Ramanausko Vanago čia lietuviai kentėjo ir mirė vardant šitos valstybės. Todėl atvirai visuomeniai vyčio nereikia. Atvirai visuomeniai reikia tuščių simbolių. Ir būtent todėl mes negalim nusileisti. Nes vytis reikalingas tam, kad visi prisitaikėliai neužmirštų, kokioj valstybei jie šiandien gyvena. Ar mums reikalinga tokia destrukcinė valdžia, kuris ima tik destrukciją ir naikinimą? Jeigu jie nesugeba suorganizuoti šimtmečio, tegu duoda mum. Mes organizuosim šimtmetį geriau negu jie. Mėlėjai, šita supūsi politinė klika, jie mano, kad jie gali daryti, ką nori. Jie mano, kad gali eksperimentuoti su mūsų gyvenimais, su mūsų simboliais. Jiems mes nesam žmonės, mes esam kažkokia fizinė darbo mėsa. Jiems mes esam avių banda, kurie jį gali netrukdomai temti gardą ir su mumis daryti, ką nori. Bet, mėlyje, nepaisant to, ką apie mus galvoja valdžia, mes esam tauta ir mes be vyčio nenurimsim. Mėlyje, galų gale aš pasidalinsiu su jumis tokią paslaptelę. Kada nors visos šitos valdžios, apie kurią mes šiandien kalbam, ministerijos, šituo asmenų jau nebebus. O Vytis čia stovės. Nori to valdžia, ar ne? Ačiū. Atsimena, čia vat, Lukiškių aikštėje stovėjo kampe paminklinis akmuo, kad čia bus pastatytas paminklas Lietuvos partizanų. Šiuo metu to akmens nėra, jis turbūt bus muziejuje. Matote, stovi jau nuo 99 metų Lietuvos Respublikos Seimo nutarimas. Ir tik dabar pradedama kalbėti, kad čia bus pastatytas paminklas. Šiandien atsinešėme čia į šitą teritoriją, atsinešėme visus tuos, kurie sušaudyti, nukankinti. Mūsų generolai, mūsų valstybės vadovai, ministrai, dvasininkai, partizanai, jų atminimas turi būti įamžintas čia, Lukiškių aikštėje. Pakelkite šitus portretus į viršų ir parodykite visai Lietuvai. Štai, jie laukia, tie, kurie nužudyti, laukia to, kad jie būtų įamžinti šioje Lukiškių aikštėje. Visi turbūt prisiminėme, kad Lukiškių kampe popsoja akmuo, ant kurio buvo užrašyta. Šioje vietoje bus pastatytas paminklas laisvės kovotojams ir įamžintas partizano atminimas. Kur visą laiką prie to paminklinio akmens, jūs visą laiką dėjate kiekvieną dieną, kiek žuvo tokią dieną partizanų, kiek žuvo ir kada tokio partizanų. Užmiršau jūsų pavardę, pasakykite, ateikite čia prie manęs konkrečiai. Reikia kalbėti konkrečiais faktais. Adomaitis, jisai nepatingėdavo ir pastatydavo tam kamputyje tos žmonių įvardintus Lietuvos partizanus, kurie žuvo už tėvynės laisvę. Reiškia, apie žali, savi ir musiškiai. Tai kas, kuris iš jų parašė, reiškia, iš tų knygų, kuris parašė? Tai du žmonės nežinojo, viena moteris atsakė, saka Vanagaitė. Tai štai kaip, o antras Ivaškevičius, tarkime, kuris apšmeižė mūsų partizanus įvairiai išjuokdamas juos ten dienų dienas tūnančius bunkeriuose, apie jų meilę, tarkime, ir taip toliau. Tai vieną kartą reikia baigti šitą. Ir aš manau, šiandien kalbėdamas, aš matau čia žymių Lietuvos architektų, skulptorių ir kitų. Ir aš norėčiau jų vardu atsiprašyti, kadangi aš nuo pat pradžio dalyvauju visuose komisijų posėdžiuose. Dalyvavau nuo pat pradžios iki pabaigos. Jie yra apmulkinti visi. Aš atsimenu labai gerai Stanislovą Kuzmą, kuris sakė, Jonai,
per šitus konkursus nieko nebus. Mes pralaimėsim. Yra tokios jėgos, ypatingai jeigu užsimeni apie laisvės kovas, apie žuvusius Lietuvos partizanus, niekada nebus to. Aš labai gerai prisimenu, kaip dalyvavo vienoje komisijoje, kaip mūsų žymusis istorikas Nikžentaitis. Kaip aš pasakiau, kad čia turėtų Lukiškėje aikštėje būtų amžintas Lietuvos partizanas, jis pasakė, jokių būdų negalima. Čia mes supriešinsim tautą. Tai aš pasakiau, tai ką tada reikia ir stribus čia laidoti, turbūt Lukiškėje aikštėje. Jis sako, aš pasitraukiu iš šitos komisijos. Tai kaip dabar atsimenu, Šaltenis, kuris vadovavo, atrodo, dailės akademijai, jis sakė, Alvydas, atrodo, Nikžentaičio vardas. Jis sako, nei, mes susitarsim, susikalbėsim. Tai štai kokia mūsų Lietuva. Taigi cituoju, prasmės problema pasikeitė, kadangi niekas jie nesidomi. Nei gyvenimo prasme, nei žmonijos prasme. Tada gaunasi toks beprasmingas gyvenimas. Ir prasmės neieškantis žmonės. Tai turbūt vadinasi būtų postmodernizmas. Tai štai ką aš noriu pasakyti. Ką siūlo Lietuvai šitie kiti projektai? Būtent beprasmybė. Būtent sąlygiškumą. Neaiškumą. Dabar, jeigu kalbėti apie rūmus. Spalio 12 mes kreipėmės su keliais savo kolegomis į Seimo pirmininką, poną Pranckietį, prašydami aiškumo. Ponas pirmininkė, Seimas priėmė rezoliuciją, apklausos yra, padarykit viską, kad apgintumėt Seimo sprendimą. Atsakymo jokio. Dar daugiau, mūsų raštas kolegų buvo pateiktas kultūros komitetui ir kultūros komitetas su ponu Karbauskiu prieš akį atsakė, žinot, vyksta konkursas, viskas gerai, jūs nusiraminkite. Žystos pseudo valstybės tikslas – aprūpinti ištekliais jos parazintuojantį nepasotinamą elitą, siurbent tuos išteklius. Tai ypač gerai matome Rusijos atveju. Jai reikalingi tie mūsų tautiniai ženklai, kurie turi čia stovėti.